I'm gonna turn on my computer, click on my game. Get me some sodas, but these creepers are shame. Nothing's gonna kill me today. No, I thought I'd build up my house up in a little hurry before my health bar gets stinking from me. Це ж я гублю, як це кажеться. У мене тут нікого не подивився. Повідний тик-тик. Все. Антору поставлю. Чип один, white me. Грай добре віскі, що часто сидять. Віскі рвели, як я сперкраут нас чую. Дарісим для десь часто. Токі ось до, довг такі от кришталіні. Бат колкас іщіть, чую дарісим. Чую, Okay. Kai jau pakursim šitą, kad manintumus viską, blem, aš pamiršau, kaip sardinas turi atsiminsiu. Quarry, va, quarry. Quarry. Quarry čia tas dalykas, kuris taip pamanina už tai su lazeriu į žemę. Ir kad jį, kai jį pakursim, tai mums reikės tokį pasakyti, kad jis viską mūsų sudėliotų į visus čestus, pavyzdžiui. Žinai, tipo, tas į tą eina, tas į tą eina, tai žinai, viskas visur. Išsortiruota. Pavyzdžiui, vieną čestą galim padėti visus itemus, jie išsortiruosis ir padėsis į kur jiems reikia. Va šitas mūsų dar vienas goalas. Nu, svarbiausia darba bus labai daug, kronči hebra, laikykite su mumis, dar matysit viskokio action. Žudysim gidarbolis, bossą vieną tokį. Kiekvieną dieną tokį tūžu. Ender Dragonas. Jo, kebra, viskas, mirsim. Ender Dragoną čia nežinau, kada mes galėtum, pavyzdžiui, nudėt. Mes jau galėtum liuosim. Ką, va, jį nudės. Aš nekart, ne... Jo. Su pikeksu. Taip, atsipūdęs su... Su... Mary, sakau, na, jaki, tas parakrita ant Endermano, tai Endermanai sėdė ir visą, žiūrė, ekspinį. O, dešimt, kaip. Okei, padarysiu jau vrančio. Ir endermenai karočiu tada level up gaut, jie tapo enderhujaukai. Nu va, sukrovo visus šestas, laukiau nebeliko. Dabar tik sudėdo dabar itemus, tą paskutim čestas, finish. Ai, dar, tai tu į Ender Chestą kročią nešai. Aš jau biškinu, nešau pas. Mums Chestų daugiau prireiks, jeigu... Jau nieks netelpa? Čia netelpa nieks. Ar yra vietas? Čia yra kažkur medžio, aš padarysiu tada daugiau Chestų. Jo, čia daug yra medžio. Va, aš tada daugiau pastatysiu tų. Jau būtų ečko. Manau, reikia signalizaciją pastatys ant durų. Šiaip, kai kas įeina, kad mes girdėtume. Kaip būtų... Pasipranti, kad reikia atročinti. Ups, mama atėjo. Atėjo. Žiūrėti žurnalus porno iš čestų. Jė, durdės, taip būt. Atsinu, Arnie, kas čia... Neskabinė gerai, a? Servetėlės greitė šiukšlių dėžė. Na, jau neservetėlės reikia ten, reikia visų rankšlašių, ble. Visas. Jo, jeigu darai, darai. Gerai, jo. Gerai. Gerai, gerai. Koperi, op. Viskas, svarbiausia, pas mus viskas neišsortiruota, viskas. Prišikta visu. O tai ko tu norėjai, kad aš primyšiau ten? Kės vėliau išsortiruočiau kaip kokit nuos. O, dėk viską. Čia jėga toks kambariukas šia čestu. Šitą pusę, pavyzdžiui, bus čestai. O čia midė, pavyzdžiui, aš padėsiu visokios maseratorius, visokios kitą brūdą. O energiją čia gaminsim kitame name. Čia, pavyzdžiui, viską... Sortiruojam. Sortiration.
Čia visas sandėlys, karo, čia milžiniškas, čia energijos bus sandėlys, nes dažnai šviečia tas frosting. Čia visas, viskas dėsis, karo, čia bus, karo, čia rūmai, vos ne, čia vien bus vėsų. Davai, kokį nors padarom, pavyzdžiui, mūsų galutinį produktą. Kaip mūsų firma tai padaro, kokį nors produktą. Pyragus, vo, jo, kepam pyragus. Mūsų firma labai kaip tik tinka su grotom ir su nafta, kaip kepti lakį. Nafta, mums reikia, kad iškepti lakį. Taip pagi reikia elektros labai daug. Labas. Psichai, karo, čia kamins mums. Gyvliutkai susirenka ir daro piragus. Nu pažiūrėkit, jie, nu tikrai panašu, kad mūsų firma stato piragus. Jokia čia stato piragus. Stato piragus. Stato. Dabar ir ne. Stroji piragą. Aš tau per čestą atsiūsiu. Jien per čestą atsiūsiu visus atmenu. Gaudik. Net drįk čestas taip. Dar turim raudonų lempų, praėjo to kartą, kai sačiau. Biški per daug, reikia čia į kondensorių kokį numes. Kondensant, aš tą pat norėjau skait, kondensant. Aš kruočiai spėjai traukti, nes vėl kiša. Šum šaka laka laka. Aš dar svarbiausia stengiuosi, žinai, surušiuoti viską iš karto. Vėl reikės šitų konkrečiai susijimt. Pasvaičiat pačestas. O čia lempas. O šia, red kažkoks. O, pasipylė tarčiulės. Va. Atiksliai, lempas. Iš ko tas lempas? Atrodo šito... Kams reikalavo? Glowstone'o. Ir vėliau raudonas atrodo šitos. Spalvos ir viskas. Nelabai brangios. Bet prisikrūžti reikėjo. Žinai, ten nemažai buvo. Gerai, aš visas mašinytis dabar paėmiau. Generatorių, bedboxą, misratorių, informaciją. Kol kas nei vieną iš jų nestatyk į vietas. Nes aš noriu jos... Tu ten aš nebūčiau aslėtis. Nei kaip ir taip, karočiai, nes... Aš kaip pastatysiu, karočiai, tai visą pareis atominę. Aš noriu vėliau atsakyti jos kitaip pastatyti. Pizdys, kaip bet pa. Viskas, pamiršk, karočiai, dabar nešiuosiu čia savo kišenės. Atrodo jau viskas, Venir. Ne, dar. Zaibėj. Ne. Batarėjiškas biški. Ir čestus tada visus. Jo, aš sinčiu tau irgi čestus. Tok dar laužau, nes neturiu akcijų savo. Kir. Čia sumetė elitinius resursus dabar, karočiai, šiur. Aš esu mes į čestą tada visus. Ai ba, čia dar kokie resursai, šitie turėtų resursai būtų mūsų šviečiančiam čestė. Aš nuo šitos resursus sumiešiu į čia. Čia. Da jūs eisit. Šitie čia, nes nežinau ką jie daro. Čia nemato, kas eis. Jeigu jisai čia jas eis pyksta. Tai dar atsvisiu. Duonas dar surinksiu paskutinį mūsų šitą. Jo. Mūsų derlių. Jo, tai mūsų kaimas bus. Va, tik tiksliai čia bus kaimas. Mūsų mažytis kaimelis. Jo. O, va, vrančias tavo. Su jo pakėliau šitas visas mašinas, nes jeigu ne su jo, pavyzdžiui, šiaip su pikeksu muši per mašiną, jinai susilaužia. Ir turi tik tai atrodo vieną mašin bloką.
Na, pizdėts, kiek pas mus resursų. Wow. Tiek pizdėts, kad nepizdurė vizuleika. Aš nežinau, ką daryti man su tom tavo tušiom batarkim, kur ačiū, aš esu metu į krūvą kur nors. Aš nežinau, kaip su jom elgtis. Tegul kokas gulė. Jo skanda, kur ačiū, stipriai. Žinai, kur aš sudėsiu visus karočio tos itemus, ten special, tos visus tables ir panašiai, generatorius karočio, į tą chestą karočio, kur mes dalis mano freepairą įkišim, ten kur repairinas, ten bus trečias lygtais iš tų trijų elitinių. Nes aš karočio nenoriu jų ten pamest, po to tau ieškoti ir sakau, Taigi čia dabar statysim kokį, nežinau, namą reikės dar vien kokį atskirą pastatyti, pavyzdžiui, elektrą, pavyzdžiui, gaminti. Ta šviesą gaudyti. Jo, pavyzdžiui, statysim, čia pirmą pastatyti reikia, kad gal... Čia dar pirmam aukštą reikia sugalvoti. Bet pirmam čia jau, kai biškį atstatysim šitą, turėsim, pavyzdžiui, elektros ar panašiai, tai ten, pavyzdžiui, galėsim kaupti, pavyzdžiui, nežinau, elektrą, pavyzdžiui, ar kokį nors naftą ten atitempsim savo. Nes antram aukštė tai vien čestai tokie bus. Dabar kokias surinko paskutinis mūsų grūdus. Mūsų paskutiniai grūdai. Maistį jau, maistį turėtume jau pakankamai. Aš sakiau, labai geras, jeigu kas nežinojo, tai vis laik, jeigu nors auginate, vis laik prispaminkit prie savo šito, prie savo grūdų daug toršų. Jie labai greitai jums užaugs. Daug greičiau, nei pavyzdžiui, vieną toršą pasatei prie ir viską galvoju, nu dabar jie užaugs čia po vienas dienos. Nifiga, bliam, reikia labai daug jų pridėti, kaip matote, ir tada jie tada teis labai greitai auga. Jie, pavyzdžiui, ir naktį auga, ir dieną auga, ir pavyzdžiui, ir dieną, pavyzdžiui, jeigu netaip šviesų netgi būna. Nu. Ir pragarė auga net. Ką ten valgai, ar ne? Taip, žinai, ir taip tyla. Nieks šitą negirdėjo. Bar tu man apetitą, blemba. Apetitą man užkvietė. Račias, labai bijau į lauką išėti. Sakau, reikia nors vieną padaryti tokią kaip... Elektrinė tvorą, karočias, žudyti. Bet galim padaryt kaip nors. Ką daryt su creeperiais? Paibalo iš karto, karočias. Tik atsirana, paibalo. Dėti ateinu, vaikai. Haa, Ernis čia. Bet jie vyresniuosios nakui bėti, karočias. Paibalas. Žodėlai, čia savo, žodėlai. Bet esmė tame, karočiai, kad jį reikia žudyti, karočiai. Šiaip veiksmingiausias procesas, tai galai sieną, karočiai, na, iš karto padės. Jetpackos. Bliau, mūsų tas bokštas labai matosi iš toli. Kietai. Ar nesprašė, kad tiesiog nestatytume, kad iš toli matytusi. Manau, bet taip gerai matosi. Huuu, karamba! Karamba tave? Jo, mačiau, užstrigai ten. Į duobę, kaip tik vieną, tokia per visą mapą, karočias. Taigi, surinkau daug duonos. Dabar einam. Aš tave užmušiu, kad patikrinti, kaip duonos. Aš tave užmušiu, kad patikrinti. Čiu, prie durų pastatysim kokį nors vieną tą toršą, pavyzdžiui, ten, kur saugom. O rimtai nėra elektrinės, karočias, sienos. Man atrodo, galima su tu ir aninių į elektrinį. Ne, bet galima, pavyzdžiui, su kompiuteriais kaip nors ką pastatyčiau. Nu, supritekite, atrodo, bet ką galima pastatyti. Nu gerai, karočiai, automatus pasakysim. Kačiu, kažkaip tai galim, nes, pavyzdžiui, šitas technikas, tai dabar, kai mes viską statom, čia, žinai, tokie kaip for easy. Bet yra, pavyzdžiui, kompiuterinis, ten, kuriuo viską iš kompiuterio gali statyti. Pavyzdžiui, parašai komandą, op, viską įjūsta, jo, galima tai padaryti. Tai čia vėliau tai bus? Čia sunkioji jau artilerija. Pavyzdžiui, paspaudė čia, visas namas transformuosi, transformai, jisai, Galim padaryti, kad namas judėtų. Taip ant... Kojas, kad išaugia ir bėga nakui iš nesaugios vietos. Jo.
Ir nuvažiuot? Biški reikia prisigrūžti, bet galima. Dvai pasitikrą, čia važiuosim į Zambardžanį. Dar padėsiu. Padėjai, jo. Pas mane baigėsi... Kaip ten įstrigai garačiai? Gale. Nu tai aš čia ir gyvensiu tada. Nu tada ir temkis savo sūdinį, tai ir užbaigėm sodą. Aš norėjau jau su... Ir vėl every day I'm shuffling. What the? Aš čia. Gerai tada. Taigi, su jumis buvo Frostimas. So long, suckers.